stipriausiai jūsų savybė. Kaip žmogaus, kaip politiko, kokia pati svarbiausia. Stipriausias. Manau, kad... Vienu žodžiu arba vienu sakiniu paprašau. Esu stabilus. Stabilumas. Svarbiausias. Kokia yra silpniausia jūsų savybė? Kiekvienas žmogus turi silpnesnių ir... Žinoma, bet kokia jūsų svarbiausia silpniausia? Gal aš jums nuolaidžiauju, manau. Per daug nuolankus. Kas realiai jūsų rinkimų kampanija? Pastovaujas atsakymo kampanija. Partija, komanda mano rajono, mane iškėlė kandidatui į merus. Koks jūsų rinkiminis biudžetas? Vienu sakiniu arba vienu žodžiu. Rinkiminio biudžeto aš ne partijos pirmininkas. Aš neapdoroju partijos pinigais. Aš esu eilinis partijos pinigais. Partija moka. Taip. Ačiū jums. Taip, Tėvynės sąjunga, Alfredas Jonuška. Ką jūs labiausiai vertinat gyventi iš to, ką turite? Aš savo... Vienu žodžiu arba vienu žodžiu. Sakymu vienu. Manau, kad to parašyta. Šeima, darbas, tikėjimas ir asmeninė yra ekonominė gerovė. Galėtume šaukti žmogų? Ne. Žiūrit rusų žmogų? Buvo tarnavų armijoje, bet tikrai neteko šaukti ekonominėčių. Žiūrit rusų žmogų? Nematau. Visuomeniai kanalai paskaliarotos, kodėl 12 kanalų, tarp jų nėra. Iš šitų žmonių, kurie šalia jūsų kaip norėtų atsakyti savo oficialiai, jeigu tartumėt merų, vieną žmogų? Meras neturės teisį pasirinkti. Bet jeigu turėtumėt. Nenorėjau sunėti ne vieno, aš galvoju, kad kas pasirodys stipriausia, ką palaikė žmonės. Ačiū jums, Vadinės sąjungos, apšilimų, sako, apšilimų. Kategorija Antanas Bezaras, Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga. Iš tų daiktų, kuriuos jūs turite, ką jūs labiausiai vertinate? Iš daiktų. O apie gyvius galima kalbėti? Širklas. Širklas. Ko labiausiai vertinate? Iš namiščių, vakariščių. Dėl ko labiausiai gailimės? Aš sažininkai pasakyti. Čia užpiega matuoja, jūs atvirumoje. Kad 2000-aisiais pasukavim politiką. Jeigu jūs atsakymus, jūs atvirumoje, atsitikiname, jūs mėnesių darbo partiją. Atsistojus prieš viešpatį Dievą, koks būtų jūsų pirmas sakinys? Pagalbos visiems santarvės, tiesiog, kad visi būtume laimingi, būtume sveiki. Toks parašymas, kaip galvosamės. Darbo partijos lyderis, Viktoras Uspaskichas, buvęs lyderis. Kas jums labiausiai nepatinka? Ir jau klausimas, kas patinka. Patinka jo ryštas susitvirimas, noras įrodyti. Vienu žodžiu arba vienu sakiniu. O nepatinka? Nežinau, neturiu jis tokios savybės, kuri man savo aplinkos, kai kuriems, reiškia, žmonėms, kurį jie supa, bet užmiršta praeitį, kuri jam labai brangiai gyvena, visi žinoma. Šitą dalykį man nepatinka iš tikrųjų. Kokią savo savybę labiausiai norėtume pakeisti? Šiek tiek būti dar tvirtesnis noriuosiu. Mes, kadangi mūsų partijos, reiškia, taip pat yra centralizuotai, bet mes patys aukojam, tai galiu tiksliai pasakyti, kad reiškia 1100 eurų, bet noriu pasakyti, kad mūsų visa komanda prisidėjo prie šito, kad mes patys nešiomės. Taip, kad didelių lėšų tikrai neinvestuojama. Kas didžiausias rėmėjas? Žadrūnas Grinius ir Bukštas Kestutis. Kas yra didžiausias mūsų rėmėjas politinės kampanijos?
Mūsų pinigai yra labai minimalus, tikslaus skaičiaus negalėčiau pasakyti. Pagrindinės finansinės rėmės tai yra mūsų valstybė, o šiaip lėšas gauname iš pavienių asmenų. Taip, kad jokius didesnius ryšius nesame įsivėję. Jūs esate liberalas, tai? Šiuos kartu prasme esate liberalas, tai? Kairysis liberalas ar dešinysis liberalas? Nu, čia sunku pasakyti, bet šiaip priklausomai gal nuo aplinkybių, bet šiaip vis tiek situacija yra ta, kad aš esu už tai, kad tos idėjos, kurios susiję su liberalizmu, būtų priekyje. Tai yra duokime žmogų laisvę, tai tik laisvės žmogus gali būti. Jums teko duoti kyšį kalbams. Kyšyje, ta prasme, šiandien pinigai. Pinigų neteko dažnai. O dainius arba kitas teko. Tai yra korupcija, ar ne? Aš galvočiau, kad tai nėra. Ačiū.